Šiandien parodysiu, ką reikia daryti voro kambaryje. Pirmiausia, mums reikės special key, kad įeitumėm į voro kambarį ir mėsos, kad pamaitintumėm vorą. Na tai va, turiu tiek special key, tiek mėsą. Ir dabar reikia dasigauti iki voro kambario. Vos neprigavo manęs. Okei, bėgam. Nu tai va čia tas voro kambarys. Ir jo, va į tą vietą reikia padėti mėsą. Ir beje, šis raudonas mygtukas nieko nereiškia, jo nespauskite. Reikia atidaryti tą spintą ir paimti daiktą iš jos ir greitai parbėgti čia ir nueiti tenais, kad, na, nes jei, kai voras suvalgo tą mėsą, jisai vėl jūs gali nužudyti. Nes jeigu aš išbėgčiau čia į vidurį, pavyzdžiui, tai jis mane suvalgytų. Nu, galiu parodyti, kaip jis suvalgo. Va, va. Ir suvalgo taip. Jeigu nespėjate paimti daiktą, kol jisai nesuvalgo mėsos. Arba tiesiog kaip dabar aš bandote bėgti tiesiai į tą spintą, kur yra daiktas. Na tai va. Dabar jo, dabar bus užrakintos duris, tai reiks, kad grenį jas trakintų. Okei, išėjo ką tik. Run. Nu va, vėl iš voro kambarį. Ir dabar reikia pakraščiukais nueiti iki čia. Va, voras ateina valgyti, o jūs turite greitai bėgti čia, atsidaryti, pasimti daiktą ir greitai, kol jisai nebaigia valgyti, bėgti čia. Ir va, viskas, jis grįžta į savo vietą. Jeigu nespėjote paimti daikto, kol jisai, kai jisai jau suvalgė mėsą, jūs taip pat suvalgo, kaip ir jeigu bandote avantiūriškai paimti daiktą, nepadavę jam mėsos. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote. Susitiksime kitame video. Laikinam, subscribinam, dalinamės. Ir iki.